pakeisti Gedimino reliką turbūt nėra lengva užduotis ir galbūt negalima jos taip pat tau tiesiogiai gal pavest, nes yra panašių pozicijų žaidėjų ir daugiau. Bet ar sunku ant savo pečių ateinantį sezoną turėdavo tokį lūkestį, kad vis tiek tikimasi daug ir reikia būti vienu iš vedančių žaidėjų? Nėra lengva, suprantu, kad žmonės tikisi daug, bet nestatau savęs į Aureliko poziciją. Jis yra jis, aš esu aš ir tiesiog tikiuosi komandai padėti kuo galiu labiau ir patenkinti jų lūkesčius. Per tą sezoną Eurolygoje sutikai nemažai labai aukšto lygio žaidėjų. Aikštelėje, kad ir trumpiau ar ilgiau, buvo Mirotičius, Tavaresas, kiti aukšto ūgiai Eurolygos, kuriuos sutikai tenai daug nuostabių žaidėjų. Ar nesijautė kaip sapnas vis tiek gavai pažais prieš tokius žaidėjus, kuriuos turbūt dažniau per televizorą anksčiau matydavai ir galėjai pajaus, ką reiškia jų lygis? Taip, tikrai dabar lygiai skiriasi mano ir jų kaip diena ir naktis, tai svajonės išsipildymas yra žaisti Eurolygoje, tai tikrai taip. Dominikas Stenionis, tavo draugas, su kuriuo žaidėt kartu Kėdainiuose, irgi dabar yra Lietkabelio žaidėjas, jo situacija aišku kitais, į porą sezonų nežaidė dėl traumos. Kiek smagu atvykti į komandą, kai žinai, kad yra jau kažkokio žmogiško ryšio tenai sukurti? Labai smagu, vis laikas smagu turėti savo senų gerų draugų, tiek aikštelė, tiek už aikštelės ribų mes leidžiam kartu laiką, tai žvėjom, tai dar kažką, tai tikrai yra smagu, bet aišku, komanda irgi dabar visi kartu chemiją sulipdė, tai smagi situacija. Kiek dažnai žvejojat kartu? Buvom paskutinį kartą čia prieš kelias dienas, tai šiaip, jeigu iškinant laisvadienis, tai stengiamės nuvažiuoti. Žiemą irgi ar ne? Žiemą buvom irgi pernai, taip. Okei. Ar sekasi žvejojo dviese, ar daugiau dėl laiko praleidimo kartu, ar iš tikro vat, yra to sportinio intereso daug? Laiko praleidimo ir sakyčiau, kad galėtų sėktis geriau, nes kol kas tai visai prastokai. O dar yra galbūt kažką pritraukėt kiekvienais metais vadį savo klubą žvejų iš komandos? Marcinkevičius, Justinas, Grantas Vasiliauskas abu irgi praeitą kartą, tai pabiškį kažką pakviečiam. Dar vienas toks dalykas, tave turbūt neretai spėjau vis dar painėję kaip Lavrinovičių giminės, brolių Lavrinovičių giminės atstovą. Ir netgi įrašius į Google paiešką, Danielius Lavrinovičius išmeta, pirma paieška, kurią išmeta, yra Danielius Lavrinovičius tėvai. Ir pas juos, man atrodo, irgi šeimoje yra Danielius sūnus. Ar nežinau, kaip dažnai tenka kratytis per mėnesį šito? Gal apskritai nebeirodinėjai kartais ir apsimeti, kad jo, aš esu? Ne, dar įrodinėjau, bet jau rečiau. Vis tiek ateina koks nors nematomas žmogus, tai vis laiką tas būna klausimas, ar tu Lavrinovičius sūnus, tai sakau ne. O pradžią erzindavo gal? Ar... Ne erzindavo, ta prasme, suprantu, kad pavardės sutampa ir tai yra normalu. Nepamiršk paspausti subscribe ir iki susitikimo arenose.